Juditai Vaičiūnaitei, kelk, eik ir ištark Vilniaus skliautui Judita, aidinti vardą be ginklių, išdrįstančių įtriumfuoti pro arką. Liudvikui Jakimavičiui, žibintininkui, Pilies gatvėje, skersgatvį literatų, stovėk apgraibom ligi galo gyvenimo sukirstas Liudvik Eli. Žvelk nutolus čia pat už gyvenimo ir sapieginė, vos tik ją sugalvojam, tuoj ir skraidančios lėkštės. Vilniaus griuvėsiai prie griūvančio kūno, o kelintis siela dera prie Vilniaus gilių nevalingų bažnyčių. Česlavui Milošui, vaikę pamilęs voverę, fanerinę, visų slėnyje vidurio Lietuvose prisiveršti prie Vilniaus. Nikolajaus Gumiliovo deklamatorius prisiminus, menam žirafę, čadas tavo tėvynė, išdeklamuota Gorkinėje, Vaivoje, kažkelintoj Lietuvoj. Iš Markučių, aukso turėsim, sako, labiau rudeniop. Visai rudeniop, na jau visai rudeniop, Puškinai sukin sinę.